Jeigu Robertas Javtokas būtų gyvūnas, koks gyvūnas jis būtų? Paukštis ar gyvūnas? Būtų stiprus gyvūnas, nežinau. Lokys gal. Nežinau, elnias gal koks. Elnias. Briedis. Didelis toks, nes didelis vyras. I think he likes sharks, so I'll say a shark. O, nežinau. Ryklys. Ryklys. Matyt, neįsivaizduoju. Jo. Dėl treningo, bet ten turiu. Matyt, kad. Jis būtų dinozauras.